Tai čia yra mūsų Eko 50 namelis, kuris jau yra beveik 2 aukštų. Ir ką mes turim? Mes šitam namelį konkrečiai tai turim pirties zoną, bet dažnai žmonės ten darosi savo miegamojo zoną, o pirtį jau darosi lauke atskirai. Laiptai viršų, antresolė, kurioje telpa ar vaikai, ar svečiai, ar kažkas. Nedidelė zona yra tualetui. Yra viskas telpa ir sunaudoja tik tai 1 kvadratinis metras. Dušas yra pirties zonoj, tu gali ir būti pirty ir neidamas į pirtį tiesiog naudotis dušu, o jeigu tai jau yra miegamasis šitoj vietoj, tada tualeto zona didėja ir čia atsiranda dušas. Tai kadangi čia yra šeimų namelis, tai be abejo reikalinga virtuvės zona. Vėlgi, šita virtuvės zona užima 1 kvadratinį metrą ir čia yra viskas, ko jums gali prireikti. Tai mūsų Eko 50 namelio tokias ypatybė yra, kad tai yra visur bendroje erdvėje apie 5 metrai aukščio lubos, kur tau duoda labai smagų jausmą čia būti. Šito namelio pagrindinis toks buvo sprendinys, kad visi langai turi eiti, visi stiklai, visi langai turi eiti į gražiąją sklypo pusę. Tai kas yra prūdas, kas yra pušynas, tai jie todėl čia ir išdėstytų. Tai iš esmės šita visa siena yra daugumoje langai. Ir dar vienas langas, kad matytum, kas pas tave ateina, kokie svečiai.